Manauras. Sei que andate, baigiam pergunta aqui. Fizemos pouquinho aqui no mar. Egzaminas, kaip visų nuotaikos? Puikios nuotaikos. Tai visų trenerių vardų sveikinu visus įveikus šį tikrai nelengvą išbandymą, parodyti charakterį, parodyti norą, parodyti techniką ir iš tikrųjų puikiai ir aukštam meistriškume išlaikėte sekantį egzaminą. Fudo dačių stovim. Matau, jau kai kurie net fudo dačių pamiršė. Tai noriu palinkėti, kad kitą savaitę vis dėlto parodytumėt, kad ir kovinės savybės pas jūs yra aukštumoje, nudžiugintumėt tėvelius ir vasarą darytumėt stovyklą bei ruoštumėtės kitam sezonui ir kitam egzaminui. Vas, sveiki! Kažkaip
Nebuvo. Aš jau 10 metų, pažiūrėjau, tai... Mano buvo...